Labai diena ar labas vakaras visiems. Ačiū labai, kad atėjote. Labai džiaugiamės, kad dar galime pasidžiaugti paskutinę šilumą ir nusprendėme čia laukia padaryti šitą renginį. Ačiū, kad atėjote, nes man atrodo, kūrybiniai susitikimai ir pasakojimai žmonių istorijų yra kaip ir ne labai šio laikinis žanras, o iš pat mano jaunystės laikų mano ryškiausi prisiminimai ir yra, kai tu turi galimybę susitikti su savo legendomis, su savo idealais, su žmonėmis, kurie savo kūrybą ar savo darbais yra palikę tau didelį įspūdį. Šios dienos vakaras yra, vadinasi, iš tikrųjų apie meilę. Ir dabar matyt, šiandien aš prisipažinsiu kokius tai dalykus, kurie matyt yra tokie truputį asmeniški, bet kadangi šnekam apie meilę, tai štai, kai man buvo 13 metų, aš pakliuvau į jaunimo teatro spektaklį Kvadratas. Ir tame jaunimo teatro spektaklyje Kvadratas aš pamačiau tai scenoje, kas matyt mane įkvėpė ir įgalino tam, kad mes vis dar čionai sėdime ir vis dar šnekame apie teatrą. Spektaklis Kvadratas turėjo nuostabų pagrindinio vaidmens atlikėją, na, kuris mano gyvenime liko man idealas, aktorystės ir to, ką aktorius gali padaryti scenoje. Ir aišku, savaime, man buvo 13 metų, aš jį labai, labai įsimylėjau. Tai mūsų legendinis, fantastinis, nuostabus aktorius Kostas Smoriginas. Tada aš, žinokite, taip jį įsimylėjau, kad aš maždaug vaikščiau porą kartų į mėnesį į Kvadratą. Nežinau, kiek dešimčių kartų aš mačiau tą spektaklį. Aš jį praktiškai žinojau iš atminties ir galėjau sulyginti kiekvieną skirtingą atodusį ir kiekvieną skirtingą momentą. Ir tada vėliau gyvenime jau nebuvo kaip ir klausimo, kad aš noriu būti teatre, aš noriu būti tame pasaulyje, aš noriu būti jo viduje. Ir kai man buvo tik 18 metų, aš aišku neįstojau į jokią režisūrą, nu, nes visiems tada buvo labai Maskvoje juokinga, kaip kažkokia tai mergaitė vos nesukasytėm režisierė nori būti. Ir aš įsidarbinau jaunimo teatre. Mane Dalia Tamulevičiūtė priėmė jaunimo teatrą. Nu tenai daryti, nu bet ką. Nu, būti, dalyvauti. Ir man toks jausmas, kad tais laikais jaunimo teatre, aš tai prisimenu, ten kažkokiais vaikučiai bėgiodavo. Aš tiksliai neatsimenu nei kokie, nu, kas tie vaikučiai buvo, nes aš tada pati nežinojau, buvau tarp užstrigusi, tarp šitų legendinių, fantastinių aktorių ir visų genijų ir vaikučių, kažkur tai tarpiniai stoteliai. Ir tie vaikučiai ten bėgiojo. Ir aš turiu kažkokį tai tokį 17 jausmą, kad vienas iš tų vaikučių buvo dabar jau mūsų vedantysis, fantastiškas, rimčiausia tarptautinė karjera turintis operos solistas, baritonas, kitas Kostas Smoriginas. Tai štai, dabar jūs matote, kodėl čia vyksta šita istorija. Tai yra Kostas tėtis ir Kostas sūnus. Ir bendrai viskas apie meilę. O apie meilę dar labai puikiai šneka poetai. Tai už tai mes šia turime mūsų draugą pašnekesio, poetą Rimvydą Stankevičių. Kuris matyt vėliau papasakos apie savo meilės istoriją su Kostu. Žodžiu, čia bus vakaras apie meilę bendrai. Tai dabar galbūt pradėkime, Kosti, nuo jūsų.
kaipgi jūsų gyvenime atsirado teatras, kaip jūs sugalvojate patraukti į šitą aktorystą, nesgi ne iš aktorių ir nusipelniusių artistų šeimos buvote? Ne, visiškai ne. Pirmiausiai mane tėvai, jausdami gatvės pavojų, atidavė į vaikų muzikos mokyklą. Bet labai nupirko šlykštų instrumentą, tai vadinasi akordeonas. Tai be galo sunkus instrumentas. Ir aš, kai sėdėdavau tą 120 boso akordeoną, tai mane matydavo tik tai viršugalvis ir dvi rankos. Ir kiekvieną dieną aš važiuodavau į Ožeškienės gatvę, ten buvo Kauno muzikos Juozo Gruodžio mokykla. Tai 12 sustojimų. Ryte mokykla, po pietų gimnazija paprasta. Bet jie jautė, kad gatvė man daro įtaką ir kad aš nepapulčiau daugiau į gatvės įtaką, atidavė į muzikos mokyklą. Tai to viskas nepasibaigė. Aš taip pavargau per tas dvi mokyklas, kad 8 klasėje aš pamelavau, kad aš tikrai stosiu į technikumą muzikinį, nes net ir pedagogai reikalavo, kad aš stočiau. Aš prigavau tėvus, bet taip ir nestojau. Bet mokykloj papuoliau į kitą apyvartą, tokio puikaus mokytojo Algio Liukomavičiaus, mes jį Faustu vadindavom, tai buvo lietuvių kalbos literatūros mokytas, jis vedė nuostabų būrelį, dramos būrelį. Ir tu nepatikėsi, Dalia, ir jūs nepatikėsit, mano pirmas vaidmo, reiškia, tai buvo Pelenė, aš vaidinau pamotę. Pirmas vaidmo mano buvo moteriškas, pradėjau karjerą. Po to galbūt man tikrai sekėsi, pas Dalia Tamuliušytė, reiškia, komediniai vaidmenys ir tokie, reiškia, mes jos vienom charakteriniais vaidmenim. Ir tarp kitko kvadratą irgi galima surasti labai daug kažkokio huliganizmo ir žavingos klaunados, nes man tada dievas buvo Čarlis Čaplinas. Ir aš galėjau į valandą žiūrėti ir man niekada nenusibosdavo ir aš rasdavau ten visą atspirtį, tai, ką paskiau panaudodavau savo specialybėje ir aktoriavime. Nes ten dažniausiai yra, o mes ką tik diskutavom su Rimvidu apie gėrį ir blogį, bet ten yra gėris ir blogis ir tas vargšas žmogeliukas, kurį vis kažkas jam iš po užpakalio ištraukia kėdę, jis paslystam banano žievės, bet paskiau ateina laikas, kai staiga jis tampa labai reikalingu ir labai žymiu ir nugali gėris vis dėlto. Nes Čarlio Čaplino kūryboje labai daug savironijos. Ir dėl to man tai yra labai brangu ir po šiai dienai. Aš turbūt iki pat galo vaidindamas teatre, dabar aš jau nebevaidinu, aš pensininkas esu, beliko man tik dainuoti. O... Nesakykite dar ne, čia žinot. Niekada nesakyti, niekada. Taip, taip, taip. Nu, kartais galima. Bet reiškia, tai tam noriu akcentuoti, kad aš visada gyvenime naudojus va šitam, tais klaunados momentais ir ta mokykla, kuris Čarlį Čaplinas, kurią valdė nepriekaištingai. O kaip buvo tėveliai? Nu, nes kai jie atidavė į muzikos mokyklą, jūs tai galvojo, kad jie užgelbėjo nuo blogio gatvėje. Bet ką jie pagalvojo, kai po to staiga jūs prigavot? Ką tada galvojo? Nes tuomet matyti aktoriaus profesija nebuvo labai vertinama tėvų bent kartos. Būk inžinierius arba medikas. Kad žmogus būtų. Jo, kokia čia specialybė teatras. Bet tėtis pats jaunystėj buvo ir cirke dirbęs, ir dainavo puikiai, taip kad dušė jį traukė prie to meno. Ir su mama puikiai dainuodavo ir čigoniškus romansus, ir rusiškus romansus. Reiškia, gitarą šiek tiek grojo. Ir jisai atsimink po to, kai aš jau baigiau, ir kada buvo mano diplominiai spektakliai, tarp kitko tėtis kvadratą dar matė. Ir su mama. Ir jam paliko taip pat labai neišdildomą įspūdį. Ir po to jis niekada gyvenime man neužsiminė, kad aš nepasirinkau tos specialybės, ką jis man būtų linkėjęs, o pasirinkau teatrą. Ir jis kaip balėščikas vadinasi? Sirgalius. Jisai kaip sirgalius visada palaikydavo mane, reiškia, teatre ir džiaugiasi mano tais tų laikų laimėjimais.
Ir aš be galo esu dėkingas jam ir man tai buvo, kada aš netekau jo, tada aš supratau, kad man viskas slysta iš pokojų ir, aš, ir buvo pakankamai sunku, bet jis mirė jaunas 74 metų, nu, man dar liko šiek tiek iki 74. Gerai, dar. Kostai, mums žiūrint į praeitį, Dalios Tamulevičiūtės dešimtukas yra kaip kažkoks tai visiškas idealas teatrinis, tas auksinis teatro grupė, ta žmonių grupė, kurie iš tikrųjų visi buvo tokie ryškus, labai skirtingi, labai dideli talentai. Ir kaip taip atsitiko, kad vat jūs visi turėjote tokią brandulį ir kaip jinai jūs ypatingai surinko, ar jūs tuo metu tai jautėte ir vat čia apie tas laikas. Čia Dalios Tamulevičiūtės nuopelnas ir tai buvo besąlygiškas. Reiškia, jos darbštumas, mes, aišku, aš prisipažinsiu, mes labai mylėjom specialybę ir jos užsiemimus, būtent specialybės, nelabai mylėjom ten anglų kalbą arba ten teatro istoriją, nors teko mokytis ir tai, bet specialybė būdavo nuo 6 iki 10:30 ir kartais ir ilgiau. Mes degėm teatrų ir Tamulevičiūtė degė, tai buvo jauna, ką tik baigusi Maskvoje gytis, reiškia, režisierė, pedagogė ir jinai degė teatrų ir tas persidavė mums. Kitas dalykas, kodėl iš mūsų išaugo pakankamai stipri profesionalų grupė, mes nuo antro kurso pradėjom vaidinti. Mokomajam teatre, nepaslaptys, tu turbūt irgi prisimeni, mokomajam teatre mes pradėjom vaidinti ir jokių sąlygų arba nuolaidų kaip artistams nebuvo. Dėl to mūsų atėjimas į teatrą buvo pakankamai lengvas. Mes atėjom kaip profesionalai, jau neatėjom kaip mokinukai į svetimą klasę ir į svetimą teatrą. Mes atėjom supratę, kad mes už bilietus vaidindom nuo antro kurso ir vaidindom komediją, kurią aš skaitau, kad tai suvaidint komediją yra daug, daug sunkiau negu tragedija. Ir aš tuo įsitikinęs, dėl to aš tiek daug kalbu apie Čarlį Čapliną ir artistai, su kuriais aš dirbu, irgi visada akcentuoju, kad jie turi suprasti, kad vat, ribos tarp komedijos ir geros komedijos, aš man trupučiuką gaila, kad lietuviai labai dažnai mūsų autoriai važiuoja už pavadėlio pakabinti visų kitų ir kopijuoja, plagijuoja ir visas laidas. Ir komedija pas mus, reikia pripažinti, yra prastai. Kostai, kokia, galit pasakyti, keliais žodžiais buvo Dalios Tamulevičiūtės aktorinė mokykla? Vat. Keliais žodžiais čia. Nu, čia. Aš žinau, kad čia 3 valandom klausimas, ne. Tai vienai valandai. Ne, bet jeigu rimtai, kokia buvo iš tikrųjų ta mokykla, kuo jinai buvo skirtinga, ką jūs iš to atsinešėte? Tu supranti, niekada neatleisdavo tau jokių kampų, kaip ir Nekrošius pasakiau, pasibūdavo posakis, neapvalink kampų. Pas Dalią būdavo tas pats, reiškia, jokios nuolaidos tau kaip aktoriui. Aš 3 kartus atėjau pas ją verkdamas ir sakiau, ar aš čia turbūt ne čia papuoliau. Gal paleiskit dėstytoje, mes ją vadinam šefu. Sakau, gal paleiskit dalį. Neskubėk, sako vaikeliai. Nes pavasarį, kai aš įsimylėdavau, aš gaudavau 2 metus ir specialybės, o žiemą aš išlaikydavau 5 metus ir padidinta stipendija. Nu, pavasaris, meilė, hormonai ir visos panos ir taip toliau, bet taip buvo. Ir 3 kartus po Tamulevičiūtė buvau ir vis prašiau ir aišku, kad man paaiškintų, ar aš šitoj specialybė ar ne. O kodėl? Sakė, nežinau, bet man nuolaidų, aš buvau turbūt ir vienas nekenčiamiausių ir mylimiausių studentų. Taip man po to atrodė, kai pirmą kartą mane pavadino kolega po spektaklio Makbetas, aš tada supratau, kad aš tikrai kažką pasiekęs arba... Jinai prie, aš sako, aš labai džiaugiuosi, kad mes dirbom su tavim tam pačiam teatre ir pažįstami ir kad tu pas Nekrošių, sako, tu padarėjai didelį darbą. Pirmą kartą. Jinai niekada taip atvirai negirdavo, bet nuolaidų jinai mums nedarydavo. Sakau, jos reiklumas tai yra tai, kad gimė eilė puikių artistų ir iš mano kurso taip pat. Bet kitas dalykas,
kad kursas yra tol kursas, kol jos vienyje bendras darbas. Kaip jis pasideda, pasibaigia, atsiranda šeimos, atsiranda vaikai, po to anūkai ir tas visas kursas pradeda bilėti. Ir kai dabar sako legendinis dešimtukas, jis jau seniai ne legendinis ir ne dešimtukas. Gal ketvertukas, penktukas, nežinau. Tai, iš tų. Tokia liūdna gaida baigiau. Tai tada mes paklausime gal Kostai. Tai va tas dešimtukas dieną naktį vaidina scenoje. Kada tu pirmą kartą prisimeni pakliuvai į teatrą ir koks yra tavo prisiminimas iš to teatro? Iš jaunimo teatro. Numatyt, kol tu prieš tai į operą pakliuvai. Ne, pirmiausia, jaunimą tikriausiai pakliuvai. Jaunimo teatrą. Pirmiausia, turbūt, kad aš visus spektaklius ir repeticijas žiūrėdavau, sėdėdamas ant laiptukų šalia scenos. Va, vat ir man taip. Klausimas, kaip tau viskas atrodė iš apačios žiūrint į viršų? Na, aš kažkaip net negaliu to prisiminti, kaip man tas atrodė, bet man tai atrodė kasdienybė. Nes tas teatras buvo ir namie, ir teatre. Ir aš kažkaip buvau pripratęs prie tos būsenos, teatralinės, teatro būsenos. O tėtis skiriasi namie ir scenoje? Be abejonės. Skiriasi? Be abejonės. Tikrai taip. Tai tu atskirdavai, kad štai čia tėtis mane atsivilko dabar į teatrą? Tengi buvo kažkokia tėvo istorija, kaip tu mane įsinešėjai į sceną. Nu, aš žinau, kad tu dėl mamos kažkaip šoka į sceną. Gelbėjai kažką. Buvo kaip tokia. Ten buvo? Taip, kokia istorija? Buvo spektaklis keturiese vidurnaktį. Manau, kad... Ir mama ten taip drebino ranką ir labai raudojo ir man kažkaip prisigandau, kad kažkas ją nuskriaudė ir aš šokau į sceną gelbėt mamos ir sakiau, mama, kas tau nutiko? O pomrėžė jo neleido, jis sako, čia mano mama, nesvarbu, kad mama, dingi šiandien. Ja, tokia istorija buvo. Taip pat mane buvo įsinešęs į sceną. Ampečių, tai. Kažkokiam spektaklyje, jo. Nu, tikiuosi, kad ne be Benčiukė, kur aš Aviną vaidinau. Man atrodo, kad be Benčiukė, jo. Kaip tu tave pasiėmė tėtis į sceną? Kokia buvo istorija? Aš to nepamenu dalyti. Kostai, kaip ten buvo? Dabar dar neprisiminsiu tikrai, bet kažkas buvo, nes tie vaikai, daugelio artistų vaikai augdavo užkulisi. Gastrolėse kartu būdavo, važinėdavo. Papasakykit truputį apie tos laikus, nes dabar nu, mes nelabai artistų vaikų sutinkam. Pirmiausiai, dalį, aš papasakosiu tai, kad pavyzdžiui, mėnesį yra 300 dienų, o mes gaudavosi, kad mes kartais vadinam 28. Šeštadienį, sekmadienį po du spektaklius. Tai amžinatilsį Arūnas Storpirštis yra gerai pajokavęs, sakė, labai gerai dirbti jaunimo teatre, jeigu nebūtų vaikiškų spektaklių. Nes mes spėjom pasent su vaiškais spektakliais, bebenčiukas, pilvai užaugo, barzdos ilgom kelniam ir su ūsais. Nu, galit trumpom kelniam ir su ūsais ir bebenčiukas. Bet eidavo į tą spektaklį ir vaikai, ir tėvai, ir suaugę, ir visiems būdavo labai linksma ir taip toliau. Niekad neužmiršiu, kaip aš vaidinau, reiškia, Aviną antroji daly bebenčiuko, jaučio trobeliai. Ir aš išėjau ant kojokų, o... Algis klausė, Algis jauti buvo latienas. Kas tau pasidarė, Avinė? Aš sakau, aš susirgau dybės manė, man atrodo, kad aš Sabonis. Sako, o kas tu pagal kilmę? Aš sakau, dzūkas. Žinai, sako, yra, o šefas sėdėjo salėje, Tamulevičiūtė, jinai dzūkė griniausia. Sako, yra trys dzūkų rūšys. Dzūkai, super dzūkai ir pizdžiukai. Tai šefas kaip šoko iš salės. Sako, ką jūs leidžiat? O vaikų pilna salė ir tėvai. Bet tėvam labai patiko. O vaikam įspūdį matyt paliko? Ne, ten būdavo, žinai, ragana Petkevičių su barzda bėgioja ir dainu. Jo, ten buvo daugybė žavingų dalykų ir tas spektaklis apvertė. Po to jau tas kursas, kur mano žmona baigė, jie padarė tas vaikų dienas. Jis buvo praktiškai nukopijuotas. Bebenčiuko, reiškia, bet įtaką turėjo jam Bebenčiukas. O po to dar buvo auksinis raktelis, kur aš vaidinau pudelį ar demoną. Ir vaidinau pudelį ar demoną ir atsimenu, kaip išeidavo ir Kristina
Malvina lėlę vaidindavo ir aš visada sakydavau ir labai jokindavau ją. Malvina brangioji, kodėl tu neloji? Ir irgi vaidinam kokie 15 metų, kiekvieną sekmadienį. Iš kur tų vaikų tuo metu buvo tiek, aš nežinau. Jie ėjo jos, po kelis kartus. Ar, ne, tai jie ėjo po kelis kartus, ar jos darė sėkmingiau, bet dabar vis mažėja ir vaikų. Ir vienintelį, ką aš jaučiu, vat nuodėme ir prieš save, ir prieš anukus, kad aš labai mažai dėmesio skiriau vaikiškai kūrybai. Netgi mano dainos yra nu, 2-3. Nu, nedainosgi vaikai cigaretės. Nors draugai man pasako, jie važiavo į kelionę ir sakė, užknyso negyvai. Berniukas kokiu 5 metų sakė, paleisk Kosto, cigaretę. Tai sakė, užknyso negyvai, reiškia, su ta cigaretė, kol jam nepaleisdavo cigaretės, jis neužmygdavo. Nu, va. Keista. O daina, reiškia, apie vienatvę ir Strielkūno puikus tekstas, ir telpantis į 4 stulpelius visas gyvenimas, ir cigaretės, ir žmogaus. Tai, vat, mažai padariau vaikams. Galbūt pavyks kažką dar daryti, pasižiūrėsiu. Bet vaikams tikrai per mažai. Ir dainų parašiau, ir spektaklių nepastačiau. Gal reiks kažkaip pabandyti kompensuoti šitą. Kostai, o tavo vaikystėje? Matant tėčio spektaklius ir vaikų, ir ne vaikų, nes tu augai su tuo. Kaip tu manai, ką tu iš tų laikų labiausiai ryškiausiai atsinešiai į šituos laikus, į tai, ką tu darai dabar? Kokias pamokas va ten išmokai? Kas tau įspūdį tam patiko, paliko? Nes tai buvo gyvenimas, supranti, bet tu vis vieną pastoviai leidai į teatre, scenoje, tu matei, kokius tokius va, dalykus, kur va, kitas nebūtų šito turėjęs, o tu tai turi dėl to, kad tu turėjai tą praeitį. Daugelis dalykų man tapo natūralus, tai kas, ką aš paskui dirbdamas arba kurdamas vaidmenis, man jų nebereikėjo ieškoti, aš jau turėjau atsakymus į juos. Kaip ir sakiau, teatras tai buvo mūsų kasdienybė ir tai buvo kiekviena diena ir teatre ir namuose. O teatras ir tėvų gyvenimas teatre man įskiepijo tą suvokimą, supratimą, pojūtį, intuiciją sceninę. Greičiausiai tai dar. Ar tu pats norėjai būti aktoriumi kažkada? Tai? Nu, turėjo būti kažkoks tikrai, laikas. Tikrai gal. Norėjau, tikrai norėjau, bet taip išėjo, kad mano visi draugai, su kuriais augom ir buvom, tapo artistais, o aš tapau operos solistu. Bet vis vieną norėjai. Vis vieną norėjau. O tai kodėl pasukai į kitą pusę? Na irgi tai ilga, ilga istorija, kaip tas dainavimas jis prasidėjo, kad tai laikant man chorinio dirigavimo egzaminą, profesorius Miškinis išgirdęs mano balsą, tiesiog šnekant, sako, gal to teik pas mane, mes trupučiuką padainuosim. Ir man prasidainavusi, sako, žinai vaikeli, gal tau pavyks būti antru Prudnikovu. Aš nelabai žinau, kas Prudnikovas yra, bet tokia istorija tikrai buvo. Ir nuo tos dienos mes pradėjom visi kažkaip galvot, kad gal reikia pabandyti dainuoti. O ką galvojo tėtis apie šitą dalyką? Nu, nes ar nesijautė, kad čia kažkaip tai jūsų praeitis ir sunus į muziką, akordionas, dainavimas? Tėtis džiaugiasi ir man patinka Kostas. Ir kaip dainininkas, ir kaip artistas. Aš vis dėlto akcentuosiu kaip artistas. Jis labai tikrai daug ką supranta intuityviai. Ir jeigu jisai kažko nesupranta, mes pasitarėm ir jisai supranta iš pusės žodžio mano. Kažką pasakau. Ne, tikra tiesa, tikra tiesa, tikrai. Tai. O dabar aš priverstas domėtis ir operą, ir klausyti daugiau. Bet niekada neleisiu jam apkarpinėti kampų ir lengvinti savo distancijos bėgimo. O kol kas aš tiesiog laimingas ir mes su mama laimingi, nors tapom per nelyg operos žinovais. Tai irgi nesveika ir negerai. Aš visada paklausdavau, sakau, tėvai, kaip tau atrodo, kaip šiandien buvo. Niekada nepasakė, kad nu, buvo labai gerai. Nu, sakydavo, neblogai, neblogai. Nu, jo, žinai, man irgi mažai kas pasakydavo, kad buvo labai gerai. Nekrošius ir
Nekrošius ir to nepasakydavo, Nekrošius pagirimas buvo, jeigu jis padoda po spektaklio rankas spaudžia, tai čia yra high quality. Patikėkit manim, o kada jis prieina ir sako, tu žinai, aš sakau, tas spektaklis, jis taip ėjo, matei, kaip žmonės plojo. Ne, sakim, blogai. Kas sako blogai? Dėktukas neužsidegė. Per kvadratą, čia tokia siera buvo, prisikliodavau, neužsidegė dėktukas. Jam tai lėmė viso spektaklio nesėkmė, supranti? Vat toks buvo, reiškia, režisierius tiek reikalaujantis. Ir aš nenoriu, kad Kostas būtų toks pedantiškas, kad dėl dėktuko darytų tragediją, bet nenoriu, kad jisai sau leistų pro pirštus pasižiūrėti į tą specialybę, kuriam dovanojo Dievas kaip paukščių sparnus. Aš finale sudainuosiu jam dainą. Taip pat tėvas, kaip palinkėjimą. Tėvas sakydavo, žinai, tos tavo viršūnės tokios, nu, trupučiuką užspaustas, man nepatinkama. Aš galvoju, ką jisai supranta tame dainavime. Ar aš tikrai galiu pasitikėti? Ir aš, aišku, analizuodavau visą laiką, sakydavau, o šį kartą kaip tavo viršūnės? Šį kartą sako neblogai. Kostai, o jūs norėjot, kad jisai būtų menininkas? Jūs galvojate apie tai, jūs kažkaip tai specialiai pastangų tam dėjote? Ne, Dalia, nedėjau ir nenorėjau, kad jisai būtų menininkas, nes menininkai ubagai. Ir tas mane veikia po šiai dieną, reiškia. Bet kito kelio jis negalėjo pasirinkti. Suprantate, kad jam Dievas davė tikrai dovaną balsą, muzikalumą. O tai, kad jis sugeba, reiškia, greitai valdyti medžiagą ir išmokti senovinę vokiečių kalbą dainuoti, tai mane stebina ir po šiai dienai. Nu, jis jaunas žmogus, dar gera atmintis ir taip toliau. Bet kai aš girdėjau, kaip jis dainavo mešką, lokį tiksliau, reiškia, Londone, ten neįtikėtinai sunki muzika ir ten teksto tiek, kad aš nežinau, kaip tai jam pavyko padaryti, o jis dainavo kaip kursinį darbą su partnerė. Ir apskritai, aš didžiuoju sūnum ir manau, kad turiu tam teisę. O jo laukia dar... Bet noriu ir perspėti, ir jo laukia dar ilgas ir sunkus gyvenimas, nes 40 metų, vat ką tik jisai buvo, vat toks, mes kartu eidom ir į kiną, ir į teatrą, ir pas mergas kartais, reiškia. O dabar jau žiūriu 40 metų, bet iš tikrųjų 40 metų tai menininkui tik tai pradžia. Yra pati branda. Pati branda. Ir dėl to aš labai džiaugiuosi, kad visam šeima muzikali ir Marti yra puikiai smuikininkė ir visi anukai turi klausą, kurie šiandieną visi čia. Ir jie visi muzikalūs. Ir tai mane džiugina, negali nedžiuginti. Nu, nes aš visą gyvenimą atidavęs tam. Ir aš galvoju, kad jisai bus irgi priverstas atiduoti žiūrovui. Ir nelaukiant tų milijonų ir tūkstančių. Nu, aš apie pinigus dėl. O aš dar apie meilę. Vaikystė, čia mergas paminėjot. Yra tokia istorija, Kostai, tu ją papasakok, aš ją tik pradėsiu. Greitai grįžtam, prieš tai, kaip ir rimtus dalykus šoksime. Ten apie smėlio dėžė, vaikystė, ir tenai buvo ne vienas, žinokit, vaikas su... Nu, tam tikrais talentais. Man atrodo, ten buvo du vaikai su talentais. Ir abudu buvo, nu kaip, Asmik, Grigorian ir Kostas augo kartu. Vienam kieme, vienoj smėlio dėžėje. Vienoj smėlio dėžėje. Taip. Ateidavo mažytė astainai, nepasakė skambučio, tai taip pakrepždena durys, mes penktam aukšte gyvenom. Atidaro pas jie toks liulys kabo ir sako, a Kostas įsėjęs į kiemą, nes jinai buvo svepla mažytė, visiškai svepla. Dabar užaugo gražuolė, reiškia, ir kuri susitvarko su bet kokia kalba ir dainuoja ir angliškai, ir prancūziškai, ir itališkai. Kostas įsėjęs į kiemą. Jinai nuo ryto iki vakaro būdavo kieme. O geriausias būdavo, mano, reiškia, grįžtų ir trečiam aukštės stoviastą ir taip laiko ant rankų. Katina, su tokiom kojom pastyrusiom, jisai sušalo, mirė katinas. Mirusi katina. Jo, mirusi katina. Ir sakau, ką tu darai, Astulė? Sako,
aš ant radiatorius padėsiu, jis gal atšils. Jis atšildinėjo katinas pastipusi. Tai vat prisiminimai mano. O kad jie paskiau tapo kolegomis, tai neįtikėtina, aš labai džiaugiuosi. Kostai, o tavo prisiminimai yra iš tų laikų? Iš to žaidimo su smygtame smėlio dėžiai? Na, kažkokia turbūt yra, bet kažko išskirdalį aš nelabai galėčiau, nes ar mes... Nu, bet jūs draugavote, draugiškai buvote, ar mūšėtės, ar kastuvėlius viens į kitą mėtėte? Buvo, mes kažkaip buvom susituokę, lyg tai kieme, aš pamenu, ten tokia buvo situacija. Jo. Sakiau. Supratau. Taip pat, kai būna, kokie likimai. Bet dabar aš noriu grįžti vėl nuo tos meilės vaikystės į tą didelę, didelę meilę, kurią daugelis mūsų karto žmonių jaučia vis dėlto grįžtam į kvadrato laikus. Nes kas buvo unikalu, man atrodo, kvadrate, nes labai daug, prieš tai teatras buvo toks kalbamasis, buvo labai daug teksto, buvo labai daug literatūros, buvo labai daug kalbamojo to teatro. Ir, manau, kvadratas buvo vienas iš tų pačių pirmųjų spektaklių, kur staiga praktiškai, na, scenoje niekas daug taip ir nekalbėjo, kažkokiais tai dideliais monologais, tačiau Kostas kūrė vaidmenį, atrodo, iš nieko. Atrodo, kad ir iš oro, iš kažkokių tai savo fizikos, savo emocijos, savo veido, savo minčių, kažkokių tai sukurtų, improvizuotų metaforų. Tai buvo visiškai naujas ir kitoks teatras. Kostai, kaip jūs kūrėt tą vaidmenį kvadrato? Ir kaip iš viso tą pjesę prasidėjo? Ir kaip staiga, vat, ateina jūsų buvęs kursiokas ir sako, sveiki, aš režisierius ir štai dirbam. Ne, tai neateina taip iš gatvės. Mes mokėmės su Nekrošium vienam kurse. Ir po pirmo kurso Tamalište pajutus, kad tai žmogus neįliniais gabumais ir mastantis šiek tiek kitaip negu aktorius, nes dvi specialybės yra visiškai nesuderinamos ir nesuprantamos, tai režisierius ir aktorius. Tai yra dvi skirtingos specialybės. Ir vienam reikia ir kitam ilgai mokytis. Ir aš, kada bandau režisuoti, aš praktiškai tai tik mėginu ir vadinu tai bandymais ir visiškai nesigėdiju to, nes tai atskira specialybė. Tai reikia sukrimst ne vieną knygą ir ne vieną, reiškia, ne su vienu aktorium padirbėti. Tai ir didelė atsakomybė. O atnešė tą pjesę ir ministerija, dar tais tarybiniais sovietų laikais, jinai nuleido prerogatyvą šitą pjesę būtinai padaryti. Neatsimenu, koks ten autorius buvo iš Š raidės, bet čia Elisėjevos dokumentinės apysakos motyvais. Jis parašė melagingą, šlykščią pjesę, kur jisai išmoksta anglų kalbą, atsėdi savo reiškėtą, jie laimingai ženėsi ir paskiau laimingai gyvena. Nu, melagingą pjesę. Ir Nekrošius taip numetęs tą pjesę, pasakė, aš šito šūdo nedarysiu, nors iš ministerijos buvo nuleistas įsakymas, kad būtinai reikia ją padaryti. Vadinasi, kvadratik sinivą nieba vadinosi. Ta apysaka reiškia. Ir mes paimam pagrindą, kad mokytoja kažkur tai susipažįsta su kaliniu, kuris sėdi. Ir aš atsimenu po pirmųjų spektaklių, Gražina Mareckaitė buvo jos recenzija ir klausė, už ką sėdi kalinys kvadrate. Jei buvo labai žingeidų. O, žinot, tais laikais, o dar senesniais laikais, buvo galima už rublį atsisėsti. Pavogus rublį arba iš taupkasės, mano teta dirbo taupkasiai, nepriskaičiavo 5 rublių ir Stalino laikais jie pasidino 5 metams. Taip, kad čia labai jokinga ir aš nenorėjau to aiškinti, kad tas kalinys sėdi už žmogžudystę. Aišku, jeigu jis sėdi 10 metų, tai rimtas nusikaltimas, bet tai man buvo ne esmė, nes buvo esmė meilė. Meilė teatrui, meilė taip tam personažui, Dalios Overaitės vadinam ir Janinas Matekonytės ir mes sėkmingai pravažiavom pusę pasaulio. Pirmą kartą jo neišleido, tai sakė tik per mano lavoną Jonas Belinis, ministras amžinatilsi, o paskiau išleido ir mes pravažiavom su jo kokia 50 valstybių ir visur
priiminėjo jį puikiai, Amerikoje praėjo ilgiausias gastrolės, gavom didžiausias liaupsės ir tada susipažinau su Džio šitas, kur kabaretė, Džiol Grėjus, kur kabaretė Mani, tas klounas. Tai Oskaro premijos laureatas, jis atėjo pas mane ir pradėjo klikti ar žurnalistų, sako, nefotografuokit mane, aš atėjau pas tą berną, kuris vaidina, o ten ką tik scenoje, jis atėjo į grimo kambarį ir pasikvietė mane į Alūdę, labai žymę New York'e. Mes sėdėjom ir šnekėjom, aš turėjau vertėją ir jisai sako, klausyk, skrendam į Losanį, o mes gaudom tuo metu 45 dolerius į parą. Ir aš galvoju, aš neprašysiu pasipinigų, nors turbūt jisai būtų nuskraidinęs mane į tą Los Andželesą. Sakė, ant poryt grįšim. O aš kaip tik turėjau laisvą dieną, bet aš neišdrįsau pasakyti, kad aš pinigų vot kišenėje neturiu. Ir už žalų teks mokėti tau. Taip ir buvo. Suprantat, o tai buvo, vat reiškia, Džiol Grėjus, Oskaro premijos laureatas. Ir man buvo, tada aišku, buvo labai pamalonintas jo dėmesiu ir straipsniai visi buvo puikus. Ateidavo du lietuviai, kurių niekada neužmiršiu, tokia audra Lietuvos fondo buvo kažkada, reiškia, Lietuvos atvirą, neatsimenu dabar, fondo direktorė. Ir ateidavo vienas iš Džiulijardo, vienas pedagogas lietuvis, teatrinis pedagogas, ateidavo. Ir aš pamatau tik akinius ir va tokia plaukuota galva didelė. Ir suprantu, kad jie vėl atėjo. Ir nieko negaliu padaryti iš paskutinių, kad tik tai būtų neblogiau negu tada, kada jie žiūrėjo. Ir jis grįžo, sako, o tu neišprotėsi? Ne, sakau, o tu iš tikrųjų verki kiekvieną spektaklį? Sakau, nu taip. Sakė, aš išprotėsiu, nes amerikonai, žinai, kaip verkia. Kostai, kiek kvadrato buvo improvizuota? Beveik kas trečias, bet aš vaidinau 419 kartų kvadratą. Tai buvo 17 metų, tai buvo rekordas spektaklio. Tuo metu, paskiau dar Haroldas ir Modė labai daug metų, 17 buvo vaidinamas spektaklis, bet ir kada aš jį nuiminėjau, tada atėjo pilna salė ir dar žiūrovai rašė laiškus, kad nereikia jo nuimti, kad dar reikalauja. Bet aš supratau, kad dar trupučiuką man būdavo taip, suvaidinu 50 spektaklių ir po to galvoju, viskas, atėjo krizė. Eini į sceną ir praktiškai iš pykčių ir iš verki. Ir tie drabužiai New York'e nespėja išdžiūti. Dėdėsi tą togą visą kalėjimo, tą prasmirdusią savo prakaitų. Reiškia, ir galvoju, neįsiu, nevaidinsiu. Praidį vaidinti po 5 minučių, antras kvepavimas ir pabaigi dar geriau negu vakar vaidinai. Ir tai džiugino. Tai aš perėjau tokią mokyklą, aš suvaidinau 47 spektaklius New York'e kiekvieną dieną kvadrato. O paskui dar Filadelfijoje porą spektaklių. Taip, kad tai buvo gastrolės ištvermiai. Dėl to man ir klavimas kažkada jaunystė laikytas man labai padėjo. Aš turėjau labai gerą ištvermę ir daug fizinės jėgos. Šitoj specialybėj be šito neįmanoma. Ir labai džiaugiuosi, kad Kostas yra tvirtas, stiprus vyras ir prie jo nelimpa jokios koronos. Kvadratas turėjo įspūdingą sceną. Manau, kad daugelis jūsų čia tą sceną prisimenat, kas neprisimena, tai buvo nuostabi scena su cukraus gabalėliais. Ir manau, kodėl kvadratas buvo visiems taip aktualus, nes mes visi buvome tame kalėjime. Tai kai mes žiūrėjome į Kosto personažą, mes buvome tame kalėjime. Ir taip pat tas cukrus pasidarė daugeliu mūsų visam gyvenimui kažkokia tai tokia, jau nebe cukrus, o tokia poetinė vertybė, ar ne? Kaip jūs tą sceną sukūrėte, Kostai? Ar prisimeni? Dalia, žinai, man dabar sunku labai pasakyti. Eimis ir labai daug man leisdavo iš tikrųjų. Gal aš buvau toks privilegijuotas tam tikrą prasme. Ir kartu
mano manimu, kad radiją sugalvojo jisai, o gal ir aš. Ta, kaip mes vaikystėje žaisdom, žinai, kaip dvi skardinės ir kalbi per atstumą radiją. Špagatą įtrinį vašku ir taip girdėti, ką draugas sako, per atstumą. Mes taip vaikystėje žaisdom. Neatsimenu dabar, kas sugalvojo cukrų. Galbūt vis dėlto nekrošius. Nes tu supranti, kokia mintis buvo. Kas saldžiausia kalinio gyvenime? Nu, at koks malonumas belikęs. Gergi negalima, pasivaikščiumai trumpi. Tai cukrus. Tai tas cukrus tapdavo diena, o 365 gabaliukai metais, metais dešimtmečiai, ten 47, 58 ir taip toliau. Ir lietus pačių brangiausių produktų, ką gali turėti kalinys. Tai buvo labai jautri scena ir romantiška. Ir iš tikrųjų aš net nežinau, kas sugalvojo. Greičiausiai, kad nekrošius, neprisimčiau dabar spręsti ir pasakyti, kad tai mano sugalvota scena. Toli gražu ne. Ten buvo toks bendras kūrybinis darbas. Bet jūs labai prisimenate prieš, kai čia sėdėjom, kad vienas žmogus, kuris tai sutaupė cukraus gabaliuką ir kai buvo jūsų... 40 metys ir atnešė man į sceną dėžutę tokią stiklinę ir gabaliukas cukraus. Sako, žinot, kada tas cukrus buvo ta scena, aš metydavau ir į salę nulėkdavo gabaliukai. Jis nepatingėjo pakėlė ir atnešė iš saugo kokią 20 metų ir atnešė. Man tai buvo, reiškia, nuostaba didžiausia ir malonu buvo, kad tas spektaklis praėjo ir paliko daugelio žmonių širdise žymę. Man dar tenai yra viena istorija, kuri dabar jaunimui jau nelabai įsivaizduojama, bet kai, man atrodo, jum reikėjo susirgti teisingai, kad neparodyti kvadrato atvažiavusiam užsieniečiam. Ir tada Tamulevičiūtė prašė, ir visi prašė kultūros ministro, ir vos neslapta kvadratą rodėte tuščioj salėj tiem užsieniečiam. Kažkokia tokia labai tarybinė istorija buvo, tarybinė. Kai jeigu ne užsispyrimas visų, tai gal niekas ir nebūtų pamatęs to kvadrato, kažką kitą būtų parodę. Nu, žinot, tarybinė istorija labai. Tai vat tie laikai buvo, įsivaizduojat, geriausias spektaklis, geriausias aktorius, staiga paskelbiama, kad jisai serga, spektaklio nerodysim užsienio gastrolės atvažiavusiam organizuoti žmonėm. Ir... Daug buvo visokio absurdo, bet aš džiaugiuosi, kad aš pragyvenau ir tą laiką, ir kad dabar yra ką prisiminti, bet buvo daug absurdo ir buvo daug nesąmonių. Tam laikotarpyje, bet mes buvom jauni ir mes tikėjom, kad kažkada tai pasibaigs. Ir tai pasibaigė prieš 30 metų. Ir, žinai, visi, kada pirmą kartą mes važiavom, tai saugume, atėjo saugumiečiai į kambariuką. O tokie aukšti pareigūnai ir Bagdonas, kaip buvo, reiškia, TSRS valstybinės premijos laureatas, tame tarpe ir aš. Bet po to, gink Dieve, nepaminėk, kad tu TSRS valstybinės premijos laureatas Rusijos, nes tai yra antipatriotiška. Jis paklausė, ar galima tautinę giesmę giedoti. Sakė, kaip giesmę tautinę galima, bet kaip dainą nerekomenduotume. Tai mes kaip atvažiavome į Niujorką, o mūsų įleido salę, kurioje dipukai sugebėjo norėjką neįleisti Virgilijų. Mes buvom sovietukais pirmą atvažiavimą. Ir jie pradėjo, reiškia, padarė tokią provokaciją, atsistojo šitie žmonės, tokie dipukai, ir užtraukė tą Kudirkos tautinę giesmę. Teatras visas pasijungė, be jokios baimės, nes mums buvo leista dainuoti tą tautinę giesmę. Ir jiems nieko kito nebeliko, tik atsisėsti, reiškia, ir nutilti. Vat, tai buvo ir tokių kuriozų, bet buvo labai ir nemalonių, ir puikių prisiminimų iš tų visų kelionių. Kas čia vienas kalbūnų? Kas tai, dar dabar pakamuosiu jūs vieną. Nes dar vienas spektaklis, su kuriuo jūs labai važinėjote, daug buvo Dėdė Vanė. Ir tai buvo spektaklis, aš šanai truputį pasigirsiu, nes aš tada repeticijose galėjau būti, mėnesių mėnesiais buvau, kiekvienoj repeticijoje buvo fantastiška, bet čia ne apie mane, apie Dėdę Vanę, apie jūs. Jūsų Astrovas buvo
super ypatingas. Iš visų astrovų, kiek, na, aš mačiau, kiek daugelis iš mūsų matė, jisai buvo super įdomus, kitoks, skirtingas. Ar aš teisingai prisimenu, ar iš pradžių netgi jūs norėjote, ar kažkaip tai buvo kalba apie dėdę Vanę, apie personažą? Dėdė Vanė pusę metų repetavau. Va. Ir paskiau, reiškia, atsitiko toks dalykas, kad aš repetuodamas, man buvo labai patogu, aš žinodavau kolegų tekstus ir ko nors nėra scenoje. Man sakydavo Nekrošius, Kostai, pavadok tą žmogų. Ir aš ten tos parketo trinėjus pavadodavau, paskiau kartais ir pavaikštau už profesorius Rebriakovą, už Bagdoną, kad netrukdyti repeticijos ir kad partneriai galėtų bendrauti. Nu ir vieną dieną netėjo Vilkaitis, kuris repetavo Astrovą. Ir Eimis sako, klausyk, tu žinai, tai išeik. Nu ir aš išėjau savo nelaimiai. Ir jis paskiau pasižiūrėjo ir sako, klausyk, tu vaidinsi Astrovą. O aš pusę metų repetavęs dėdė Vanę, aš jo tekstą žinau atmintinai, Vanės. O Vidas Petkevičius buvo dėdė Vanė. Ir sakau, tu ką, eimi iš protėjai? Ne, sako, pirmiausia, tai konfliktas tarp artistų, tu kiši pagalį milžinišką. Sako, čia mano problema. Ir taip aš tapau Astrovų, po to jau Vilkaitis grįžo, sakė, parodykit, ką padarėt. Ir viską perdarė pagal mus ir pagal mane Astrovą. Aš tik pasiskolinau iš jo, yra pas Bulgakovą yra purkus apsakymas Morfinistas. Tai o tą pasisavinau, kad aiškiai, aš vis dažnai patapštudavau savo per venas. Taip atsirado stiklas padidinimas, taip atsirado pincetas, kurį nepaleisdavo iš rankų, bet man tai buvo kaip gelbėjomis ratas. Taip aš tapau Astrovų ir prakeliavau su juo kokie 50 šalių su to spektakliu. Tai buvo labai įdomus ir stiprus spektaklis. Ir tenai buvo fantastiškas ansamblis. Ir jūsų Astrovas ten buvo absoliučiai idealus. Manau, visi, kas matė, tai tikrai palaikys. Idealių vaidmenų dalį nebūna, tu puikiai žinai, nesusiminėjai teatrų daug metų. Bet būna, aš juos vadinu etapiniais. Mes taip kartais, vieną kartą su Rimvidu susiginčiam, kuris sėdė tyli, jis atėjo pas mane, jis puikus žurnalistas buvo, aš skaitau dabar pačiu geriausiu poetu Lietuvoje, bet jis buvo puikus žurnalistas, kuris dirbo Respublikoje, atėjo imtis interviu. Ir kalba išėjo apie teatrą. Aš sakau, ai, tas teatras yra vienadienis menas ir labai gerai, kai uždanga užsidaro, kad praktiškai miltinis neleidžia artistams eiti nusilenkti. Jis man pasakė, nu ką tu, Kostai, man kai kurie jūsų vaidmenys paliko neišdildomą įspūdį. Nu, mes pasilikom prie savo nuomonių ir taip įsiskyrėm. Po to aš gavau kokią turbūt po savaitės ar po 10 dienų elektroninį laišką su eilėraščių ciklas. Ir aš skaitau, kad tai visi eilėraščiai buvo Kvadratas, Dėdė Vanė, Makbetas. Tai buvo etapiniai mano vaidmenys, nes aš taip gyvenimą sudėliojęs savo ir taip suvedžiau savo tokią buhalteriją ir sąskaitą, kad tai buvo etapai, nuo kurių keisdavosi ir mano aktoriavimas, ir mano supratimas apie sceną, pagaliau profesionalizmo pajutimas. Ir tai buvo etapiniai. Ir gavosi taip, kad jisai pataikė taip į dešimtuką, kad aš buvau priverstas išleisti albumą, kuris dabar dar sėkmingai perkamas. Albumas taip ir vadinasi, nes jis skirtas teatrui. Ir aš labai dėkingas Rimvidui už tas eilės. Pavyzdžiui, Makbetas, aš skaitau, šedevras yra eilės. Rimvidai, gal jūsų prisiminimas jo apie Kvadratą ir tuos etapinius Kosto vaidmenis? Tai iš tiesų panaši istorija į jūsų su to įsimylėjimu. Aš kai atvažiavau iš Elektrėnų į Vilnių 91-ais, nuėjau į jaunimo teatrą, tuo metu iš tikrųjų tai buvo geriausias teatras Lietuvoje, gal net pasaulyje, nežinau.
Nes, na va, aš kreipiuosi ir jūs visus ir noriu, kad atkreiptumėte į tai dėmesį, kokie mes laimingi, kad buvome Nekrošiaus, pavyzdžiui, amžininkai, kad esame Kosto Smorigino amžininkai. Mums atrodo tai natūralu, kasdienybė, nu kaip galima neturėti Kosto, kiek kartų jo neturėjo ir neturės. Ir iš tikrųjų laimingi žmonės, kurie gali aukti, vystytis, žydėti, maitinami tokio šaltinio, kaip va, tokio lygio teatras, iš tikrųjų tokio lygio režisierius, tokio lygio aktorius. Tai aš tikrai, visi mano prisiminimai, tai mokiausi iš teatro, išmokiausi iš Kosto Smorigino vaidmenų ir tas pats Astrovas, nu, tuo metu jaunam studentui tie meilės reikalai, ištikimybės, draugystės, šventumas, viso to išmoksti, paskui žinai, kaip elgtis, kaip daryti. Tas pats kvadratas, tai apie kvadratą dar pasakysiu, kad jūs klausėt Kosto, iš kur kūrėt vaidmenį, tai aš už jį atsakysiu. Čia Šančiai suvaidino didelį vaidmenį garantuotai, dėl to, kad aš bendrauju su įvairiais žmonėm ir kai kurie iš jų yra tos banditiškos natūros, kuriems žodis sėdėjas yra komplimentas, kuriam nėra lygių. Tai kai jie išgirdo Kostą dainuojantį dainą kvadratas apie tą spektaklį, iš to spektaklio praktiškai padaryta daina, tai tie žmonės sako, čia tai sėdėjas dainuoja, čia tikrai sėdėjas dainuoja. Ir jų lūpomis tai čia yra aukščiausias įvertinimas. Ir aišku, savaime aš tada pagalvojau, šypsenas sakau, tai tada ir aš sėdėjęs, nes aš tekstą parašiau šitai dainai. Ne tu parašiai čia tekstą, čia jis pats parašė, nemeluok, žodžiu. Aš buvau nustumtas, sakau, gerai, gerai, bandžiau pajokauti, nes nu, kam greut žmonių įsitikinimus, kai šventai įsitikinę, kad tik Kostas galėjo parašyti šitą tekstą, nes jis sėdėjęs yra. Tai ir tada, kai paklausai tokių žmonių ir pradėjai gilintis ir tikrai pagalvoji, kad Kosto Smorigino charizma, na, jinai tokia ir galvoju, jis tikrai rankėjosi iš tų savo paauglystės kumyrų, kurie tikrai ir buvo sėdėję arba dar vėliau atsisėdo ir tos visos blatnos taisyklės, blatna tartis, blatna sąžinė, kur yra labai aukšta sąžinė iš tikrųjų, tai tik tiek, kad jinai kitokia negu įprastų žmonių. Ir dėl to mes taip mylime, aš tą spektaklį pamačiau, sakau, 91-aisiais, tai jis jau 9 metai scenoje, reiškia, buvo. Jis visiškai nebuvo nusikvėpęs, jis mane pakirto. Ir dabar, kai aš bendrauju su jaunesniais aktoriukais, tai man kaip gaila, kad jie nepamatė ir nepamatys. Va, kvadrato, nosies, gausybės tokių spektaklių, kurie nu, būtini. Ir jie tikrai nėra užfiksuotų, nėra jų nufilmuotų. Ir vat, kai Kostas prisiminė apie tą mūsų ginčą ir iš ko gimė dainų ciklas, tai jis taip kažkaip sušvelnino visą tą reikalą. Buvo viskas taip. Kostas sako, gerai jums poetams, parašiai žodį dangus. Ir turėsi tą dangų iki gyvenimo pabaigos. Tu gali paskui pragarė sėdėti, apsimyžęs, apsišykęs. Ir vis tiek dangų turėsi, nes taip kažkada parašiai. O mums, sako aktoriams, kitaip, sako, viskas išnyksta. Sako, išlieka tik Čarlis Čeplinas. Visus kitus pamiršta. Visus pamiršta. Ir mane pamirš. O sako, filmuoti dalykai neužfilmuojami. Sako, kaip taisyklė. Sako, jeigu ką filmuoja, tai ne pats geriausias spektaklis, ne tuo kampu. Ir apskritai tai yra tiesiog, sako, nu, kas yra spektaklis, kuo tai ir skiriasi nuo kino. Todėl, kad tai čia ir dabar, kad banga eina iš aktoriaus į salę, iš salės banga atgal aktoriui. Ir tai nenufilmuojama. Tie dalykai yra stebuklas, kuris išgyvenamas čia ir dabar, ir niekaip kitaip. Ir aš tada sakau, Kostai, bet lieka dar žiūrovų širdis, nes aš kaip ir jūs, žinokit, matęs praktiškai visus jo vaidmenis, visus. Tada, kai pamilau, atvažiavęs čia į Vilnių, tai myliu po šiai dienai. Ir niekad negalėjau įsivaizduoti, kad atsidursiu šalia šito žmogaus, šalia
genialaus aktoriaus taip arti, jo bute, jo sakykime, monologų klausytojas būsiu, galų galę taurelę, teks susidaužti kada nors gyvenime. Niekad taip neįsivaizdavai, žinot, kai čia kai žmogus iš vadovėlių, žmogus iš stebuklo ir staiga taip šalia. Tai va, tai aš sakau, lieka dar žiūrovų širdys, kur jūsų visi vaidmenys įrašyti. Ir Kostas, kuris, nu, jo charizma, kaip jau sakiau, šančiškai, jis sako, būkim atvirinim vidai, šūdas ten lieka jūsų širdys. Aš tada labai įsižeidžiau, nes tikrai ir galėjau cituoti jo vaidmenys ir daug ką iš jų išmokau ir galvoju, nu palauk. Grįžau namo ir tą pačią naktį, negalėdamas užmigti, jau pradėjau kurti. Sėkmingai atkeršiai, patikėk man. Pradėjau kurti, tai yra tas ciklas vaidmenys, tai yra ne tai, kad tiesiog, pavyzdžiui, nu, kad ir dėdė Vanė ten Astrovas, kad tai yra Čechovas koks nors. Tai yra konkrečiai Kostas Smoriginas Astrovo vaidmenyje. Arba ten Makbetas, tai ne šiaip savo Šekspyras. Tai yra Kostas, Smoriginas, Makbeto. Yra Audrius Balsys, vat, kur jūs sėdėt. Visos aranžuotės yra su dainu. Taip. Ir norėjosi pasakyti jam, kad iš tikrųjų tose žiūrovų širdyse lieka. Ir kai aš nunešiau Kostui tos tekstus, tai vat, neduos sumeluoti. Jisai tikrai susijaudino iki širdies gelmių ir sako, ačiū Rimvidai, sako, grįžau į sceną, sako, skaitydamas šitus kūrinius, nes ten net frazės kai kurios išsaugotos. Kai ir man va, gerbiama Lolita, kuri čia sėdi, skambina ir sako, visų varnų rašiau, nes plunksnos nepakako, sako, genijus turi Rimvidai. Sako, ne, aš sakau, čia nekrošius genijus, nes Kostas iš tikrųjų stveria visą varną negyvą ir su ją rašo laišką. Tai nieko aš čia nesugalvojau, nieko nesukūriu. Tai, o apie Makbetą, va, kai jūs sakot, Astrovo geresnio nemačius, ar ne, tai aš ir Kostui irgi sakiau ir jum pakartosiu, kad Makbetas man visur visada nuo šiol yra Kosto Smorigino veidu. Ir man ne tai, kad geriau būti negali, man nereikia. Kaip va, man bendrakarčiam žmogui yra tik vienas Makbetas, Kosto Smorigino veidu. Ir mačiau ir daugiau. Ir man, žinot, toks net vidinis, man nebereikia, čia ne tai, kam kartoti tai, kas tobula. Suprantat, tai aš manau, dalykai yra, kurie nemiršta, nedingsta. Bet aš, va, kai jūs man paskambinot gerbiamą dalę ir pakvietė čia pakalbėti, tai aš iš tikrųjų šiandien visą dieną klausiausi Kosto Smorigino operos solisto. Nes kai sakėt apie meilę, ir aš galvojau, reikia surasti bendrą vardiklį tarp šitų dviejų Kostų. Ir štai ką aš sugalvojau. Tai dabar trumpai, neleidot kalbėti, tai dabar pakalbėsiu, gerai? Pirmas dalykas, ką norėjau pasakyti. Kostas Smoriginas, aktorius, yra labai muzikalus. Jūs visi sakot, žinom, ar ne? Bet jis iš tikrųjų labiau muzikalus, negu iš pirmo žvilgsnio atrodo. Jo gitara, tai nėra tai, kas yra gitara kitiems dainuojamosios poezijos atlikėjams. Įsiklausykit ir pasigilinkit, paanalizuokit, suprasit apie ką aš. Kai mano draugas Domantas Razauskas rengė bendrą koncertinę programą, o jis jau sako, aš įpratęs save laikyti, nu, gal ne genialiu, bet geru gitaristu, tai tikrai. Ir sako, pirmą kartą susidūręs va, su Kostu, staiga sako, supratau, kad aš pradinukas, aš nemoku pagroti to, ko jis iš manęs nori. Dėl to, kad Kosto Smorigino gitara tai nepritariamasis instrumentas. Tai nėra taip, kaip mes ten užstalėse pasiimam ir viena dainos eilutė, tai vienas akordas. Kita dainos eilutė, kitas akordas ir tas kvadratas yra tiesiog pritarimas. Kosto Smorigino gitara nepritarinėja Kostui Smoriginui. Jinai turi savo atskirą muzikinį kūrinį, kurį atlieka. Kosto gitara vejasi Kosto balsą, dainuojamąją muzikinę eilutę. Ir
Tai yra iš tikrųjų gana sudėtinga ir jo harmonija yra gana savita. Jisai labai lengvai transponuoja, kas yra šiais laikais vis rečiau ir rečiau pasitaiko, kad taip žmogui būtų natūraliai. At, aš irgi žiūriu senukų, pavyzdžiui, aš čia ne apie jūs, senukų baliai. Staiga vienas užtraukia kokią lietuvių liaudies dainą ir kiti du iš kart antrų, trečių balsų ir tai jiems natūraliai. Sakau, jūs ką repetavot? Ne, nu, bet tai iš vidaus eina. O dabar jau mums iš vidaus neina tie dalykai. Kostas nardo muzikoje kaip žuvis vandenį. Tai va, viena bendra jungtis. Bet čia, kas link Kosto operos solisto, tai vis dėlto negalima sakyti, kad čia išmoko jis iš tėvo. Čia yra Dievo duotybė, muzikinė klausa. Ir Kosto vyresniojo tėvai buvo labai muzikalūs, jis pats muzikalus, sūnus muzikinę puikią klausą turi. Čia iš Dievo. Balsas iš Dievo, irgi ne iš jūsų. Tiesa, Kostai? Iš Dievo. Toliau, labai svarbus dalykas, pats svarbiausias, ką aš dabar noriu pasakyti. Kostas Smoriginas aktorius, kai dainuoja, jam neužtenka dainos, neužtenka melodijos. Vat kuo ir skiriasi artistas nuo atlikėjo. Pirmiausia, Kostas Smoriginas tą dainą implantuoja savo kažkur į veną, pajungia prie jos visas savo nervų galūnėles, kad po to, atlikdamas tą dainą, jis ne tiesiog sudainuotų mums dainą, o ta daina mums kažką praneštų, kažką itin svarbaus, visą emocinį spektrą, visą savo patirčių spektrą, išgyvenimų spektrą. Ir tai yra tikrai didis artistiškumas. Tik artistas tai gali daryti. Dainuoti ne dainą, o daina su mumis kažkuo labai labai svarbiu, intimiu, subtiliu pasidalinti. Ir mes paklausę jo dainą, išeinam turtingesni. Ir jeigu esat jo gerbėjai, o tikiu, kad esat, tai turbūt nestaigmena jums bus, kad jo dainos nešasi tokius emocinius inkliuzus ir norisi tą pačią eilutę atsisukti atgal ir paklausyti, nais, kai dainuoja ten dūmai, kaip gėlės. Vat vien užtenka šitų žodžių, Kukulo Valdemaro puikus tekstas, bet Kostas šitais dviem žodžiais, dūmai kaip gėlės, pasako kažką tokio giliai, giliai žmogiško, kažką labai labai skaudaus ir kažką labai labai apvalančio. Ir vėl atsisuki ir atrodo, ką aš durnas, nu, kiekvienas gali sudėti dūmai kaip gėlės, ar ne? Bet Kostas įdeda kažką tokio sprogmenį kažkokį detonuojantį, kuris kitaip negu muzika nepasakomas. Ir dar, va, į Kosto galima peržiūrėti visus vaidmenis ir paskui lyginti jį kaip o dainuojantį žmogų. Tai yra du skirtingi artistai. Sutinkat su manim ar ne? Kitas tipažas. Tarsi Kostas dainomis pasakytų tai, ko nespėjo, neturėjo tam tikrų vaidmenų, kažko, ko neišsakė vaidmenimis, jis papildomai dar išsako save muziką. Atrodo, kad tai didis artistas, bet truputėlį kitas artistas negu Kostas Smoriginas aktorius. Tai arba tie patys paukščiai, pavyzdžiui. Mesgi visi, visa Lietuva mokam dainuoti paukščius. Kodėl, vat užduokit savo klausimą, kodėl vis norim ir norim klausytis, kaip juos atlieka Kostas Smoriginas? Todėl, kad neužtenka mokėti natas, neužtenka mokėti padainuoti tą tekstą, ar ne? Jis kažką pasako, ką jis tik vienas moka pasakyti. Ir kai mes, studentai, klausėmės jo išleistą kasetę Kvadratas, ne Kvadratas, kaip vadinosi? Ne, dar ankstesnė. Kunčino tekstu. Lombardas. Lombardas. Ir žinot, kai klausom kitų, tai studentai mėgsta dainuoti kartu. Na, arba ten, vat, klausot Mikutavičių, 1, 2, 3, mūsų būgnai skamba, ar ne, ir dainuoja visi kartu ir daina nuo to nesusigadina.
kai Kostas Morigina klauso ir jeigu kas nors bando dainuoti kartu, visi sako, nu patylėk biški, paskui padainuosi. Todėl, kad... Teisingai sakau. Todėl, kad užtušuoja tai, ką mums pasako tik Kostas. Niekas kitas to pasakyti negali. Ir tai yra duota tik didžiam artistui. Ir va šitą dalyką Kostas, operos dainininkas, tikrai perėmė iš tėvo. Don Juaną klausiau. Jeigu jis padainuotų tik tą Don Juaną, kurį parašė Mozartas ir kurį parašė libreto autorius, na, jis būtų artistas, geras artistas ir tiek, ar ne? Bet paklausykit jo atliekamą Don Juaną. Ten yra ir Mozartas, yra ir libretas, bet kartu yra ir Kostas Smoriginas. Jis yra autentiškas Don Juanas, koks te gali būti tik jis vienas. Jis irgi lygiai taip pat savo arijas implantuoja savo į veną, pajungia prie visų nervų galūnėlių ir tik tada dainuoja. Daro tą patį, ką tėvas. Ne dainą mums duoda, o per dainą duoda kažką didesnio, subtilesnio, kitaip nepasakomo. Tai va šitą savybę jie turi bendrą. Ir manau, kad čia ir ta vaikystė teatre prisidėjo ir naktiniai tėvo monologai prie vaiko lovos, ar ne? Ir kai aš buvau jaunas žurnalistas, tuo metu jie buvo paaugliai, jaunuoliai, trys muškietininkai, kaip aš juos vadindavau, gal ne tik aš. Tai buvo Balys Latienas, neperskiriami draugai, ar ne, Jokūbas Bareikis ir Kostas Smoriginas. Ir dabar žiūrėkim, anie labiau nuėjo tėvų pramintais takais negu šis. Balys Latienas eina paskui Algirdą Latieną. Jokūbas Bareikis paskui Saulių Bareikį. O Kostas, va čia ir man paslaptis. Norėsiu, kad pats Kostas operos dainininkas tai atsakytų. Čia paslaptis, kur tu atradai operinę muziką? Tavo tėtės namuose tikrai skambė kita muzika. Rimvydai, pirmiausia, aš galvoju, kad opera ir teatras dabar jau yra labai supanašėję. Tingi žanrai, aš nesutikčiau visiškai. Muzika skirtinga. Muzika tikrai taip, bet pirmą tu turi sukurti personažą, charakterį ir taip toliau. Ir tada, kaip jūs ir sakėt, kad tik tai tada atsiskleis ta tikroji spalva ir savita spalva to personažo. O iš kur to opera atėjo? Opera atėjo, aš negaliu to atsakyti, neturiu atsakymo iš tam. Tiesiog... O čia pats raktą atradot kažkaip, tai kažkaip. Aš manau, kad Kostas turi fantastinę sintezę. Nes tada, kai jisai kūrė operinį personažą, jisai iš tikrųjų, jis net ne personažą implantuoja į save. Jisai save ir savo prigimtį implantuoja į personažą. Dėl to, tarkim, jo Oneginas yra tik toks Oneginas, kurį galėjo sukurti tik Kostas. Ir aš atsimenu, kai aš jam pasakiau, kai mes kalbėjom, kad tu darysi Oneginą, tu man pasakėjai, nieks pasaulį man daugiau Onegino neduotų. Oneginai būna lyriniai ir ten šviesūs. Teisingai, sakėjai, labai daug vaidmenų aš... Prieš šiandieną galvoju, mes su Kostu turime du sąrašus. Turim sąrašų vaidmenų, kurios kartu padarėme. Ir tai yra tie vaidmenys, kur iš tikrųjų vat, ta Kosto asmenybė, Kosto aktoriaus, Kosto vidinio pajautimo, jis implantavo į vaidmenys. Jis padarė juos absoliučiai savitus visiškai jo. Mes esam padarę su Kostu spektaklį, kur jis operoj, na, visos jos tokios, nu, tavo komedinės scenos buvo nerealios. Nu, tu buvai žiauriai jokingas. Aš niekada negalvojau, kad šitas Kostas gali būti toks jokingas. Jis man laiką labai dramatinis atrodė. Bet mes su Kostu turim kitą sąrašą vaidmenų, kurių mes nepadarėm. Bet dabar aš nežinau, kuris ilgesnis, bet tai nesvarbu. Bet tenai yra dar labai daug stiprių vaidmenų, kur galima buvo... dar, nu, tą tokią tikrai vidinę jėgą ir tamsi grįžinti. Ir aš pagrindinį dalyką, klausimą užsidaviau savo ir šiandien čia ateinant. Suprantat, vat kodėl yra solistai, kurių likimai susiklosto
taip kaip susiklostė, pavyzdžiui, Kosto likimas. Nes juk iš tiesų tai yra vienas geidžiamiausių solistų Europoje, būtent tų režisierių, įdomių režisierių, kuriem yra reikalingi teatriniai operos solistai, kur operos solistas gali atnešti kažką tai, ko kiti negali. Ir jeigu mes, žinot, mes kažkaip tai va taip, nu, neprisimename, bet kai mes kalbame apie Kostą, operos solistą, juk tai yra pats jauniausias lietuvis dainavęs Laskaloje. Berods 2011 metais tu dirbai Laskaloje, teisingai. Kostai, nu gal porą prisiminimų iš to. Nu, spanti, tu gyvai žiūri jaunas ir staiga Laskalą. Na, matytas supratimas ateina pas, kaip pas visus žmonės, pas vienus anksčiau, pas kitus vėliau, pas mes atėjo vėliau. Aš nelabai stipriai vertinau tos Laskalos ir man tai netrodė kažkoks ypatingas pasiekimas ir aš niekada neakcentavau, kad aš dainavau Laskaloje, taip aš ten dainavau. Ar man ten patiko? Ne, man ten visiškai nepatiko. Tai tiesiog pati organizacija ir patys italai buvo labai nemalonus ir pats teatras taip jis legendinis, bet daugiau aš ten nieko, aš ten negaliu papasakoti, tiesiog, tiesiog aš dainavau Laskaloje daugiau. Tai... O kitas faktas, nu, nes mes apie jį turim kalbėti, nes matai, kitaip nieks ir nežinos, kad tu dainavai toje Laskaloje. Tai dabar bent prisiminsime, kad tau ten buvo blogai ir italai buvo kiaulės. Man nebuvo blogai, bet aš to tikrai niekada neakcentavau ir man tiesiog, man kartais dirbti Malmės operos teatre, bet dirbti su ypatingai stipriu režisierium buvo daug įdomiau, tokio kaip su Peter Stein. Nei dirbti Laskaloje su Robertu Carsonu, kas irgi yra puikus režisierius, bet man tuo atveju tai buvo visiškai neįdomu, nes režisierius buvo nepasiruošęs, jisai statė spektaklį iš CD bukleto besiversdamas tekstą, tai tiesiog manęs tai neužkabino. Klausyk, o kai tu įstoji į Covent Gardeną, į jaunųjų talentų tą, na, studiją, mokyklą, vis dėlto tai buvo Covent Gardenas. Tu ten supratai, kur tu pakliuvai? Ar tik tai mes supratome, kad tu Covent Garden, o tu taip ir galutinai neįvertinai ten pakliuvai? Ne, pirmą dalyką aš papuoliau į karališką koledžą porai metų ir taip. Viskas man atrodo taip paprasta ir lengva, o kad aš papuoliau į Covent Garden ir tai nebuvo kaip studijos, tai buvo pilnas darbas. Mes tapome visiškai teatro solistai, dirbdami šito besimokdami vienus vaidmenys, o vakarais turėdami spektaklius. Pat važiavęs iš Lietuvos, aš trupučiuko kitaip į viską žiūrėjau ir man pasakė labai konkrečiai, arba jūs susiemat ir suprantat, kur jūs esate, arba kažkaip bus kitaip. Ir aš supratau, kad man reikia išlikti, susimti ir labai sunkiai dirbti, įrodyti, kodėl aš esu tenais. Toks buvo Covent Gardenas. Taip, aišku, aš sutikau scenos partnerius, apie kuriuos aš svajojau ir aš kada pradėjau domėtis operą, žiūrėjau tos video kasetes ir koks Brynas Terfelis. Ir dėja, nesutikom su Luciano Pavaroti, kaip ir Edgaras susitiko. Bet aš tos visus didžiausius grandus operas sutikau Covent Gardene ir tai buvo mano vartai į pasaulį. Bet tu dabar dažnai grįžti į Covent Gardeną. Praktiškai kiekvienais metais. Kaip keičiasi tavo santykis su Covent Gardenu? Jisai niekada nesikeičia. Jis koks buvo, aš grįžtu namo, aš iki šiandien dienos turiu kortelę, su kuria aš galiu atsidaryti bet kurias duris. Ir man labai keistas, kai dabar neužblokuos, bet vat, nuo 2008 metų ta kortelė nebuvo užblokuota. Aš dėl ko labai noriu kalbėtis ir apie tą Laskalą, apie Covent Gardeną, nes Kostas per savo dar labai nedidelė operos solisto karjera, nes yra pati jaunystė. Dalytė, iš tikrųjų, mes nebandėm skaičiuoti, kiek tų vaidmenų buvo, kartai žmonės per visą gyvenimą tiek sudainuoja. Taip, bet žinai, tu aplankiai, tu dainavai didžiausiose scenose, iš tikrųjų, ne tik Europos, bet ir pasaulio, ir dirbai su pačiais ryškiausiais režisieriais. Tai labai svarbu apie tai, manau, kalbėti, apie tai paminėti, nes mes Lietuvoje sužinome tik tai mažus dalykus. Ir aš vat norėjau tėčio labai greitai, trumpai paklausti. Kostai, jūs gi važiuojate
pažiūrėti visų spektaklių. Jo, ypač motina, paskui. Vat, nu, paskui. Ir dėl ko man buvo įdomu, vat, kad kai jūs pirmą kartą važiavote tos užsienius vaidinti spektaklių, tai buvo kaip išsirovimas iš kažkokio tai kalėjimo. Tai buvo kažkoks įvykis iš kvadrato, tai buvo nesuvokiama. Paskiau, Kostas turėjo kitą likimą. Kitas likimas, ir, žinai, mes buvom su mama Tailandė tuo metu, kai jis paskambino, sakė, stoju į Covent Gardeną. Sakau, tu baig iš pradžių koledžę tą karališką, paskiau jau tu stok. Sako, visi pedagogai Covent Gardeną, tie patys, kas koledžė. Ir praeina pirmas turas, jis skambino, praėjau pirmą turą. Praeina dar diena, jisai skambino, sakė, praėjo antrą turą. Paskui skambino trečią turą, sako, praėjo trečią turą. Paskui atėjo papano ir sakė, tu ir tu įstojot. Visi kiti, reiškia, ten konkursas buvo milžiniškas ir mes su motina buvom padangėse. Pirmą kartą mes irgi buvom nuvažiavę Leskaloj ir žiūrėjom Kostą gyvai jau Leskaloj tam legendiniam teatre. Ir man patiko tai, kad tas teatras turinti savo tradicijas, net viskame, net atmosferoje, net kvapas teatro yra kitoks seno, reiškia, teatro senos, prisigėrusios sienos ir lubos ir uždanga visos tos energetikos, kurie palieka tokie meistrai kaip Brinas Terfelis ir Pavarotis. Bet ten jau buvo nedidelis vaidmenukas, mazata tu dainavai jo. Reiškia, jis labai jaudinosi, aš puikiai suprantu. Spektaklis man režisūriškai, nepasakyčiau, kad man paliko įspūdį, bet man paliko įspūdį kitą. Mes sutikome aerouoste jaunutę šeimą iš Lietuvos ir sako, mes jūsų sūnaus gerbėjai. Aš net neužsirašiau nei pavardės jų, nei telefono. Jie važiuoja paskui Kostą jau, jie Leskaloj buvo sužinoję, kad Kostas dainos būtent premjerinį spektaklį ir tą vaidmenį ir jie atvažiavo žiūrėti. Paskui aš jos tos gerbėjus sutikdavau ir Bregense, lietuviai važiuodavo ir kai išgirsta šitą pavardę, nu man kaip tėvui irgi labai malonu, o to labiau, kada vaikas gerai dainuoja. Jis, nežinau, dabar naktį pakeltum ir jis pasakytum dainok, reiškia, Eskamilijo jis dainuotų, nes Eskamilijo kažkoks kolega jo pajokavo, Brinas Terfelis, sakė, tu pirmą namą pasistatysi už Eskamilijo, Carmen jis gali naktį dainuoti, bet Carmen jis dainuoja tikrai puikiai. Ir kodėl aš, kai pradėjau domėti šiek tiek, aš supratau, ką reiškia kvėpavimas vokaliniam mene. Ir tos partijos niekas nenori dainuoti. Atrodo, kupletai, paprasčiausiai turėjo Doro kupletai. Tai, ta, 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 ra, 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 ra. Bet pasirodo, tai yra tiek sudėtinga arija, kad daugelis profesionalių dainininkų tingi ją arba nenori dainuoti. Ir lieka vienintelis Eskamilijas, kuris sutinka lietuvius. Dainavau, todėl, kad nieks nenorėjo dainuoti. Bet tai kiek tu jūsų dainavai? Aš jūsų dainavau kokius 300 spektaklių. 300 spektaklių. Kelies, nu, dešimtyje skirtingų pastatymų. Tikrai taip. Klausyk, vat, o kaip tu, vat, tau sako Eskamilijo ir tu vėl važiuoji? Ir kaip tu atrandi naujų spalvų 15 naujam pastatymė? Aš niekada nenurimstu ir man su kiekviena diena aš vis mokausi, man vis atrodo kažkaip kitaip, kad galima padainuoti dar kitaip, kitom spalvom, galbūt tekstą, kažkaip įprasminti daugiau ir aš gyvenu visai ką ieškojimuose, dainavimo ieškojimuose, vaidmens ieškojimuose, nesvarbu, kiek kartų aš jį dainuosiu, gal 200-300 kartų, bet toks, koks Eskamilijas yra šiandien, ar koks jis buvo prieš 5 metus, jis yra tikrai kitoks. Kaip tu kuri vaidmenį? Turbūt intuityviai dalį. Aš nelabai moku taip kurt, kad taip galbūt aš kažką sugalvoju ir tau, tarp kitko paskambinu, kartais paklausiu, kaip tu galvoji, kaip reikėtų tą ir tą vaidmenį patarimų ir su tėvuku apie tai pasišnekam. Bet šiaip kuriu scenoje, repetuodamas, jausdamas, kaip tėvas mėgdavo sakyti, ant kojyčių. Kojose teisybė, jo. Taip. O jums dažnai skambina pasitarti? Pakankamai dažnai, jo, Dalia, pakankamai dažnai, bet mes
žinai, kaip du profesionalai sutinka, jie šnekasi tokiom pusiau frazėm, kuri sintaksė, kuri mums tik suprantama ir taip, kad man nereikia ten ilgai aiškinti, sakau, pasiskaityk medžiagą dar kartą, įsigilink, pasiskaityk libretą. Ir ten irgi surasti daugybę dalykų galima. Ko kartais jauni žmonės nenori net dainininkai. Aš turiu labai jokingą istoriją tą temą. Dabar, jeigu nusišnekėsiu, tu pataisyk. Kostas dainuos Escamillo su Kaufmanu. Jonas Kaufmanas. Jonu Kaufmanu ir Ratlas, koncertinis atlikimas buvo. Buvo tokia. Su Kaufmanu taip, buvo. Taip, taip, su Kaufmanas taip, ir Ratlas, teisingai. Jo, Jonas Kaufmanas dainuoja ir Simon Ratlas diriguoja. Ir Kostas irgi dainuoja. Nežinau, kokią valandą ten koncertas, man atrodo, prasideda, nu, vakare kaip normaliai. Ir kažkur tai porą valandų iki koncerto skambina Kostas. Nu, bet ašgi nežinau, kad pas jį koncertas ten už tų dviejų valandų. Nu, aš žinau, kai jis kažkur Berlyne, nu, bet ašgi jau nesakau minutėmis, kada ten tie koncertai pas juos visus vyksta. Aš tuo metu buvau Zalcburgė. Ar tu Zalcburgė buvai? Zalcburgė buvau. Zalcburgė buvai, kitų man skambinai. Tikrai taip. Zalcburgas, dar geriau, gerai pataisai. Bet istorija ta pati. Skambinais man prieš porą valandų iki premjeros ar spektaklio ir nei labas, nei viso gero sako, klausyk. Tu man gali apie Escamillo pakalbėti, kas jisai toksai? Aš taip, nu, o kas atsitiko? Ne, ne, tu žinok, aš kažkaip tai visiškai nežinau, ką čia dabar daryti reikia, kas aš toks, tu man pakalbėk, kas tas Escamillo. Nu, tai aš taip, nu, ir aš jau suprantu, kad Kostas labai jaudinasi, labai nervuojasi, ir dabar aš jau jam ten pasakau, nu, žinai, Escamillo, nu, ir kokią pusę valandos pasakau istoriją. Tada jis tyli, aha, aha, tyli, ir tada jis sako, o, nu dabar tai man viskas aišku, pip telefoną atjungė ir dingo. Tai aš supratau, kad jis nėjo į sceną. Tai taip, tikrai, dėl, tikrai tokia buvo istorija, tokia istorija, buvo labai jokinga. Tai čia iš tų, tų momentų. Labai gražus momentai, tikrai. Tai jūs matyt, Kostai dažnai skambina. Bet buvo ir kitokių momentų. Buvo taip pat Zalcburgo festivalyje, dainuojant vasarą susirgus ir iš tikrųjų galvojau, kad aš tą įveiksiu ir dainuojant tą patį Escamillo. Jau antrą premjeros dieną aš praradau balsą visiškai išėjęs dainuoti. Ir taip nutinka. Kostai, o iš tikrųjų, jeigu dabar labai trumpai paklausti, nes aktorystė, manau, yra, kad nebūna įkvėpimo, vat kaip jūs sakėt, būna, kad 500 spektakliai nekentinuoja, bet solistui yra visiškai kitas aspektas, yra balsas. Ir jeigu tu jauti, kad balso nėra, tai nepriklausomai nuo įkvėpimo, nuo kitos. Bet jo nebūna tada, kada tu sergi arba kažkas atsitinka. Taip, vat kas atsitinka, tada iš tikrųjų, juk tai yra labai didelė baimė, kad balsas gali bet kada nu, tavęs neklausyti ar atsisakyti. Nerizikuoti, nerizikuoti, daugiau neberizikuoti. Ir kartais už tas savo klaidas turi paskui mokėti vėliau, nes visi tai prisimena. Ir paskui kiekvieną kartą reikia įrodinėti vėl iš naujo, kas tu toks esi. Kuris to pats įspūdingiausias tavo atminty Escamillo? Oi, dalėt, mes... Ar tas, kur ant balto arklio, ar tas, kur 7000 žiūrovų ant vandens? Ne, dalė, greičiausiai tas pats toksai įsimintiniausias ir pats nemėgstamiausias. Tai yra Barry Kosky pastatymas Londone Covent Garden'e, kur teko dainuojant Escamillo ariją šokti kabare. Iš tikrųjų... Pilnas choreografinis numeris buvo. Absoliučiai. Ir vat, labai panašus laiptai amfiteatriniai, kaip mes va, čia visi dabar su jumis gražiai bendraujam. Vat, tokie laiptai tik tai daug statesni ir ant tų laiptų reikia įsilaikyti ir šokti. Tai aš to pastatymo labai labai nemėgau, bet dabar sausio mėnesį labai tikiuosi, jisai sugrįš ir man vėl teks ant tų laiptų padainuoti. Kostai, daug kas galvoja, seniau galvodavo, kad operos teatre aktorystė kaip ir yra antrinis dalykas. Kaip tau atrodo operos solistui aktorystė? Man tai labai natūralus dalykas, man kitaip neišeina galvoti. Iš tikrųjų daug žmonių, kurie, aš iškart matau, aš atėjęs iš tokios šeimos, kad žmonės, kaip jie mokosi, kaip jie kūrė vaidmenį, kas pirmą prasėda, ar tekstas, ar muzika, ar taip toliau, bet
bektoristės neišeina. Net gyvenam pastatymė, aš labai priešinausi, tai buvo Rachmaninovo Aleko Briuselio operos teatre, dainuojant vaidmenį, ir man jis atrodydavo, kad rusų kalboje, ir sakyti, Zimfira nevirna, ir reikia sakyti, kad tau skauda širdį ir tu negali patikėti, tai išdavyste. Režisierė paprašė visiškai nerodyti jokių emocijų. Aš sakau, bet kaip galima nerodyti emocijų, dainuojant tokį vaidmenį, dainuojant tokį tekstą, kai norisi rankom pamosikuoti ir atsistoti ir verkti. Sako, ne, man sako, taip netinka, jūs vat, stovėkit man kaip medis ir dainuokit. Sako, bet čia nieko neišeis. Ir jūs nepatikėsit, kad išėjo taip, kad aš patikėjau savo vidumi. Būtent apie tai, ką aš dainuoju. Kad tu medis jo. Aš buvau medis. Ir iš tikrųjų tas pastatymas labai buvo keistas, bet aš... Man to dalyti, kai tu buvai tada. Aš buvau. Taip, ir tikrai tai buvo kažkas man atradimas, kad tu gali aktoriniai perteikti energetiškai žiūrovui tiesiog tik tai stovint kaip medis. Taip. Taip ir buvo. Buvo pastatymas, kuris visiškai statikoj, kai Kostas pasakojo, aš negalėjau patikėti, kaip jam taip seksis tuo medžiu būti. Bet visą valandą iš tikrųjų visą vidinę istoriją praėjo. Aš dažniausiai kurdamas vaidmenį, aš visą laiką labai daug susiveliu pat savyje. Ir aš, man atrodo, kad viskas blogai, kad niekas nesigauna ir kad niekas nesigaus ir kad aš nieko pradžia visada tokia. Aš nepadarysiu ir aš skambinu, sakau, tas blogas, režisierius nesąmonė ir mes čia nieko nesuprantam. Jisai nesupranta, apie ką jisai stato spektaklį ir viskas, man atrodo, ne taip kaip yra, o paskui jie man tampa geriausiais draugais ir aš suprantu, apie ką jie nori papasakoti. Pradeda nuo neigimo viską iš pradžių. Viskas ne taip, viskas ne taip, viskas ne taip. Viskas nepatogu. O paskiau viskas išvirsta į kitą pusę ir staiga tapa su to, su ko pykosi geriausio draugai ir suranda. Ne, niekada iš tikrųjų nesipykome, bet būna simpatijos, antipatijos, normalu. Tai ar galima pasakyti, kad iš tikrųjų tavo darbai... režisūrinio operinio teatro ir įdomių režisierių visi dėl to yra tie, kurie na, yra kaip ir artimesni? Be abejonės, taip tikrai. Kostai, noriu paklausti jūsų vieno dalyko. Manau, kad čia labai asmeniškas paklausimas. Jūs pačius visokiausius vaidmenis vaidinote. Ir buvo toksai Nekrošiaus spektaklis Nosis. Ir man labai vat, įdomu, ką jums Nekrošius sakė, ką jums reiks vaidinti ir tuomet, kaip ten buvo? Ne, čia buvo Baltiski Dom, buvo Peterburgas, tuometinis dar Leningradas, mes nuvažiavome į festivalį. Ir aišku, po spektaklio didelis grand banketas, kaip priimta pas rusus, pakankamai vaišingas, daug degtinės. Mes išgėrėm ir išėjom su Nekrošium parūkyti. O ten rūkyti galima buvo patalpose tuo metu dar. Ir mes stojom rūkom ir jis sako, Kostai, nežinau, kaip tau pasiūlyti, kaip čia, ar tu sutiktum. Aš sakau, pas tave visada. Ir paskiau pagalvau, kad reiškia, kaip taip galima apsigauti. Ir jis sako, supranti, majoras Kovaliovas pameta ne nosį, a vot tą daiktą. Aš sakau, pimpi? Jo. Tik aš nežinau, kaip tavo įvardinti, ar tu sutiktum. Eimi, sakau, nu maža pasaulyje artistų, kurie pimpi vaidino. Sakau, tikrai sutiksiu. Ir tas spektaklis atnešė didelę sėkmę. Ir jis buvo tikrai jokingas, tikrai šmaikštus, nors Nekrošius tada labai blogai jaučiasi ir repetuodavo po 25 minutės dieną. Bet tas spektaklis sėkmingai išėjo ir mes pravažiavom netgi kokią 5-6 šalis. Ir aš prisimenu... Tėvas netgi buvo radęs tokią labai specifinę manierą šio vaidmenį. Jo, ten maniera viskas buvo. Pasirodo, kai žmogus gimsta, tai, kai pasigirsta riksmas, tai žmogus pasirodo nereikia, kaip mes reikiam normaliai, bet jis įkvėpinėja. Ir aš visą spektaklį kalbėdavau, labą dieną, mano brangieji, traukdamas į vidų balsą, reiškia orą į vidų ir taip virpindamas stygą savo.
Bet visi suprato, tiesa, aš pavargdavau vidury spektaklio, neįmanoma būdavo, reiškia. Tarkitko, visą spektaklį. Kalbėti ne taip. Mokykla dainavimo irgi panašiai. Ir jis sako, kaip dainuoji, įsivaizduoju, kad dainuoji save. Tai va, pasirodo, kad gimstant vaikas, kada jis rėkia, tai nėra įkvėpimas, o tai atvirkščiai įkvėpimas, o ne iškvėpimas. O kaip čia jums šita mintis atėjo? Nežinau, čia man atėjo mintis, reiškia, bet Eimis priėmė iš karto, nes jam vienas daiktas tai buvo juokinga ir daiktas, kuriuo atsiprašau, aš nežinau, kaip vaidinti penį. Taip pat aš ir norėjau paklausti, kaip jūs įkūrėte. Man tuo metu atsisėdote baltas popierius, vaidinu penį, ką darau? Eimis sakė, daryk, ką nori, o. Tu turi gimti. Ir taip aš gimiau iš šiukšliadėžės. Ir užsidėjęs, reiškia, sloiką 3 litrų ir ten 2 kiaušiniai velykiniai. Bet buvo labai jokinga scena. Vaidinom mes tą spektaklį ir ten aš išeidavau, mesdavau Bagdonui koinę, ne pirštinę, bet koinę įvedą. Ir kviesdavau į Dvikovą. Ir jis, aišku, pasiduodavo Kovaliovas. Aš sakau, ar kas nors gali pasipriešinti man. Ir staiga mažiukas berniukas, kokiu 12 metų. Nu, paugliukas toks. Išeina, o mes ten špagos buvo dvi, nu, normalios špagos teatrinės. Ir jis, kad tas vaikiukas, kad jis kapoja taip iš jėgos. Ir aš matau, kad aš neįsisaugosiu, o kojos nuogos pas mane. Ir galvoju, kaip užvoš man per kojas, aš to jau čia pasišlapinsiu. Ir aš sakau, klausyk, tu karys, tu tikrai karys. Aš pasiduodu, tu pasigailėk, tik nežudyk manęs. Ir ištraukiu tos kiaušinius iš tos loiko ir duotu, sakau, nunešk mamai lauktuvių. Ir tas vaikas bėga per salę ir rėkia, mama, Smoriginas tau kiaušinius padovanoja. Jokingas epizodas, bet jis tikrai buvo ir aš nemeluoju ir liudininkai yra. Tai dėl ko aš labai prisiminiau jūsų šitą vaidmenį, dėl to, kad kai vat, Kostas prisiminė savo dabar, nu, patikusi jam Escamillo, kur tenai su ta visa choreografija buvo. Tai kai Kostas man skambino ir pasakojo, kaip jam blogai ir kaip jį ir taip ten varto ir taip stato ir ant rankų laiko ir mėto, o jam dainuoti reikia, aš atsimenu, aš padėjau ragelį ir pagalvojau. Nu, matyt, jam nebuvo dar taip blogai, kaip turėjo būti Kostui tėčiui, kuris sužinojo, kad tokį vaidmenį vaidino, kaip iš to išsisukti. Pakankamai daug linksmų istorijų buvo, bet aš dėkingas likimui, kad ir tai. Aš galvoju, kad nedaug artistų Europoje ir pasaulyje yra, kurie vaidinė tada. Taip. O kostiumas irgi buvo genialiai sugalvotas, šią Nadeždą Gultiajevą, reiškia, sugalvojo, reiškia, tokia, kaip žydai nešiojo, ta šlikės raudona tokia buvo. Nu, kaip ant to daikto galiukas. Ir aš tik tai, reiškia, ir buvo vienas labai jokingas epizodas, aš atsisėdau prie krašto scenos su Bagdonu. Ir Bagdonui nukrito lasda, nes jis su lasda vaikščiojo. Ir žiūrovas jam pakėlė ir padavė. Aš tada, aišku, staigiai sumprizavau ir numečiau savo lasdą. Žiūrėjo į mane su tokia neapykanta ir neišdryso pakelti tos lasdos, kažkodėl jam aš buvau dar šlikštesnis negu Bagdonas. Bet vienu žodžiu, aš supratau, kad jis nedrįsta kontaktuoti su vat šito daiktų vyriškų. Ir taip jis ir nepadavė. Ką aš nedarėjau, ką aš ten neimprovizavau ir kalbėjau su juo ir kalbinau jį. Ir sakiau, žmonai pasakysiu tavo, neveikia. Kostai, sakykit, jūsų dainos ir tai, kad labai, kaip ir jūsų naujas žanras sukurtas, tada dainuojamoji poezija. Ne, čia dainuojamoji poezija, daryti, čia taip atsitiko, kažkada taip lengvai pajokavo ir paleido į pasaulį Vytas Kernagis amžinatilsį. Taip. Žurnalistams taip patiko, kad tada prilypo dainuojamai poezija. Kai dabar neteisingai naudoja žodį bardai. Bardas tas, kuris pats rašo ir pats kuria muziką ir eilės rašo. Bardas. Žinai, čia yra autorinė daina. Autorinė daina. Ir daugelis tų mano dainų, vat Audris Liudininkas, žinai, reiškia, jeigu jis jaudina širdį, tai jos jaudina. Bet aktorinė, man būtinai turi būti pasakojimas.
kelionės nuo A iki Z. Kitaip man neįdomu dainuoti dainą. Ir praktiškai visos jos yra ar apie meilę, ar apie kančią, ar apie kelionę, reiškia, arba apie gerimą. Bet kažkaip viskas taip apsisuko gyvenime, kad vaikystės akordionas... Viską pabandžiau, jo. Vaikystės akordionas grįžo visai kitaip tą muziką į jūsų dainas. Taip, vis dėlto tėvai padarė neklaidą, bet sėkmingai mane išleido į tą muzikos mokyklą. Man ant pečių nereikėjo nešioti, bent aš natas suprantu ir galiu skaityti iš lapo. Reiškia, arba bent jau žinau, ką reiškia tonacija, arba... Dedūras arba... Rimvidai, o kaip jūs kartu kūrėte? Kaip jūs dirbate? Ar lengva, ar sunku dirbti su Kostu? Lengva iš tikrųjų. Nu, nes jis tikriausiai ir jums neleidžia tų kampų žapvalinti. Matot, suprantat, kai jisai ten dainuoja Strielkūną, Kukulą, ten kitus autorius, tai čia yra vienas dalykas. Mane kaip po savo teksto autorių, galima sakyti, jis užsiaugino. Aš dabar va, iš atminties galiu pasakyti, kad pradžioj jis man neleisdavo, bet man to ir nereikėjo, aš studentas buvau. Jis jau būdavo sukūręs melodiją, jis netgi man papasakodavo, apie ką turi būti tekstas. Po to tos sąlygos vis laisvėjo. Po to nebepasakodo, apie ką turi būti tekstas. Po to jau ir melodijos neduodavo pirmą tekstą sukurt, galima būdavo, paskui jisai melodiją sukurdavo. Suprantat, čia prisijaukinimas. Jis norėjo pažinti, kas aš toks ir norėjo, kad aš pažinčiau, kas jis toks. Kad mes sutartumėm, nes kai aš jau apie tuos kalėjimininkus jums sakiau, daugam iš tikrųjų, labai daugam atrodo, kad tekstus pasirašo, ten kur aš rašiau Kostui tekstus, daugam atrodo, kad jis pats juos pasirašė. Dėl to, kad tuose tekstuose vat, pati Kosto esybė yra. Bet aš dar vieną momentą pasakysiu. Čia su tais tekstais viskas tvarko, jisai labai dėmesingas tekstui, jis va, kaip ir pats sako, jam tekstas, jis nedainuos šiaip savo, o baby, jam to neužtenka. Jam turi būti drama, turi būti istorija, turi tilpti vieno žmogaus arba nežmogaus, antžmogio gyvenimas į tą dainą. Bet kartais va, būna toks stebuklas, tai aš irgi noriu čia kartu su jumis visais nustepti, kai pasižiūri atskirai, nu kas yra daina, tai yra melodija ir tekstas, ar ne? O būna taip, kad kai Kostas ne pats kūrė, jis tiesiog atlieka. Būna, teksto nėra. Nu, liaudį, va, šiandien jis dainuos tokią dainą, kur tekstas poetinė prasme neparašytas. Nei rimo, nei ritmo. Visos eilutės skirtingų skiemenų skaičiumi, kas yra dainuojant, yra nu, neįmanoma, sakyčiau. Nerimuotas tekstas ir dar kalbos kultūros klaidų tekste pilna. Ir melodija taip pat, nu, nei pusiau deklamacija, pusiau kažkas. Bet kai tą dainą dainuoja Kostas Smoriginas, tai tampa topu. Visi jie mėgsta tą dainą. Aš dabar nesakysiu jos pavadinimo, nes jis ją padainuos. Ir aš ją labai mėgstu. Daina fantastiška. Ant ko jinai važiuoja, aš nežinau. Kai nėra nei teksto, nei melodijos, o daina puikiai. Vat kas yra Kosto Smorigino charizma. Abiejų Kostų Smoriginų charizma, beje. Tai yra kažkas iš Dievo, kažkas stebuklingo. Ir paskutinis, viskas daugiau neprabilsiu, noriu prisiminti vieną dalyką. 91 metais Žuvėdra, kieno čia Tumino? Kur jūs ukvedys su gitara? Latėnų. Matę esat kas nors? Čechovą suprantam, bet Latėno pastatymas, Kostas Smoriginas vaidina ten ukvedį. Bet aš galvoju, kokios pranašystės gyvenime būna. Ir jis ten kalbėdamasis su svečiais apie operos solistus, staiga sako, ai, šie sakės artistų nėra operoje. Sako, vat būdavo. Ir vardina rusiškas pavardys, ir tarp jų sako Smoriginas. Tikrai darydavo tai. O sakė, kad juokėsi, štai pajokavo žmogus. Ir įsivaizduokit, praeina vat kiek metų, ir mes turim operos solistą Smoriginą.
Taip, taip, apie tai, apie Bravo Silvą visok tavo žemiau, ar ne? Žemiau, jo. Ir staiga jisai tarp operos solistų pasako pavardę Smoriginas. Ir tuo metu visiems baisiai jokingo, o Kostukui tuo metu kiek, kokie 8 metai. Taip? Kas galėjo žinot, kad tai yra ne šiaip savo bajeris, kad tai yra pranašavimas, kad tai yra vat, Kosta savo kūrybinėm įkvėpime, staiga pasako, kad bus toks Kostas Smoriginas operos solistas garsus visame pasaulyje. Tai štai, čia galima ir paploti. Da, žinot, manau, kad mes galime šitą pokalbį tęsti labai ilgai. Mums čia reikėtų antrą dalį daryti. Rytoj. Žinote, aš tik tai trumpą labai klausimą. Kostai, o jūs paklausiat kartais Kosto apie dainavimą? Nu, nes kai jis paskambina apie aktorystę, jūs kartais... Paklausėt. Dažniausiai jis pats neišlaiko ir sako. Sako. Sako, tėvai, jo dainavai fantastiškai arba blogai dainavai, nieko negalėjau suprasti, bet taip prie tai pasako. Bet pasako. Pasako. Taip, taip, taip. Supratau. Nebuvo taip pasakęs, kad blogai, sakiau, kad labai gerai. O šiaip prašydavau, sakyt, ir šitoje dainoje prašydavau padainuoti viršūnę, man jinai labai graži. Tai... Pabandysiu. Tai dabar, žinot, mūsų susitikimo, ko gero, negalui, bet apvainikavimui šitos dalies, šito etapo. Kostas padainuos Kipro Mašanausko ir Romo Leiko dainą iš muziklo Žygimanto Augusto ir Barboros Radvilaitės įstabioji meilės istorija, o daina vadinasi Dangus tau dovanojo aukštį. Skiriu Kostu jaunesnėjom. Ar nebijai šviesos sustok? Nors visuomet gali praeit pro šalį. Nepasisveikinęs paleist į laisvę praslystantį praeivę žvilgsnį. Neįsipareigoti už susitikimą, už kažkieno likimą, kurį gali prislėgti savo buvimu. Dangus tau dovanojo aukštį, kad kaip nepagautas paukštis, kaip aras klestum, kitų neliesdamas sparnais, ach vėjo virpesių užtenka, kad be stokos, be geismo, tu vėtros pasitiktum versme ir vien iš jos užtektų atsigert. Dangus tau dovanojo aukštį, kad kaip nepagautas paukštis, kaip aras klestum, kitų neliesdamas sparnais, kad tik žvaigždžių plevenime išliktų, gerkliai užstrigę žodžiai aš esu. Tikram valdovui patvirtinimo nebereikia. Vien karūna karaliaus laisvė. Valdovo dovana kitiems ir sau. Todėl sakau. Ar nebijai tamsos sustok?
nors visuomet gali praeit pro šalį. Nepasisveikinęs paleist į laisvę praslystantį praeivio žvilgsnį. Dangus tau dovanojo aukštį, kad kaip nepagautas aukštis, kaip aras klestum, kitų neliesdamas sparnais, ach, vėjo virpesių užtenka, kad be stokos, be geismo, tu vėtros pasitiktum versme, ir vien iš jos užtektų atsigert. Dangus tau dovanojo aukštį, kad kaip nepagautas paukštis, kaip aras klestum, kitų neliesdamas sparnais, kad atsainus kaip saulė ir spindintis lyg žvaigždės, ištirtų savo kelio erdvė. Labai. Ačiū labai, ačiū labai. Aš manau, kaip ir nebėra ko pridurti. Nes ačiū jums abiem už nuostabų vakarą. Už tai, kad jūs esat, už tai, kad jūs kūrėt, už tai, kad jūs, ko gero, savo gyvenimais stumėt tą kartelę kažkur tai toliau, kažkur tai dar sunkiau, ten kur netrasta. Ačiū Rimvidai už prisiminimus, už tai, kad kartu buvom. Labai dėkoju jums visiems, kad atėjote. Labai noriu pasakyti, kad dabar tai gal jau vėlu, bet būtinai ateikite į parodą, pasižiūrėkite, gražus Kosto darbai tenai yra. Ateikite būtinai, visiems žinokit, įsigykite Kosto knygą. Tai yra išskirtinė knyga, išskirtinio menininko knyga su išskirtiniais prisiminimais. Būtinai ir čianais dabar ta knyga yra muziejuje ir iš viso, žinokit, naudokime progą dabar, kad turime abu Kostus ir mes čia turime atviručių įvairiausių ir paimkime jų autografus mums prisiminimam, kad galėtume atsinešti po 10, po 20 metų vėl. Mes jūs mylim, ačiū, gerą vakarą.